Inovatyvios naujos technologijos, kurios padeda apsaugoti gamtą, tampa ne tik žaliųjų judėjimų iniciatyva, bet ir pasaulinių įmonių prerogatyva. Jo šių idėjų ieško ir tarptautinėse renginiuose, tokiuose kaip Climate Launchpad, kuriuose dalyvauja ir Lietuvos atstovai. Tai yra didžiausias pasaulio švarių technologijų konkursas. Jį organizuoja Climate Kick, Europos inovacijų technologijų instituto vienas iš žinių ir inovacijų bendruomenių, tokia organizacija. Ir na, jiems pavyko tai padaryti didžiausią pasaulio švarių technologijų konkursą ir mes Lietuvoje esam nacionaliniai atstovai. Tai reiškia, kad mes organizuojam nacionalinę atranką. Tiek idėjų paiešką, tiek bootcampus vadinamosius, tiek sesijas, kurios eina po bootcampų, kad dalyviams padėti pasiruošti nacionaliniai atrankai. Nacionalinė atranka šiais metais bus Liepos 19 dieną, tada atrinksim dvi geriausios komandas ir rudenį jos vyks į Amsterdamą į pasaulinį finalą. Pasaulinio finalo metu šiame Amsterdame susitiks per 100 komandų iš 50 pasaulio šalių, kurios pristatys pačias žaliausias idėjas. Lietuvos atstovai šiame tarptautinėme konkurse dalyvauja jau 5 metus. Lietuva 2 metus iš eilės buvo labai sėkminga. Dvi komandos pateko į top 15 geriausių idėjų pasaulyje. Mes jomis labai didžiuojamės, labai džiaugiamės. Tai šiais metais vėlgi puoselėjom labai didelis viltis, nes, kaip sakė mūsų treneris, kad tikrai komandos perspektyva. Konkursas tradiciškai prasideda pavasarį, kuomet pradedamos rinkti paraiškos norinčių dalyvauti. Šiemet jų organizatoriai sulaukia rekordiškai daug, net 28. Dalyvauti gali tikrai bet kas. Na, yra tam tikri kriterijai, kad produktas neturi būti uždirbęs tam tikros sumos, neturi būti jau labai stiprus rinkoje produktas. Mes pradedam nuo iki. Ir dalyvauja tiek studentai, tiek mokslininkai, tiek tiesiog bet kas turi idėją, kaip būtų galima planetą paversti žalesnę, stabdyti ar klimato kaitą, ar padėti prisitaikyti prie klimato kaitos pokyčių. Tai galite drąsiai dalyvauti, jeigu turite kažką tai tokio. Nebūtina būti mokslininku ar turėti jau sukurtą savo idėjos prototipą, bet nesvarbiausia dalyko organizatoriai laiko idėją, jos realistiškumą ir pristatymą. Dalyvavimas konkurse atveria labai didelės galimybės, pažinčių ratą daug didesnė. Yra buvę tikrai ne vienas ir ne 10 atvejų, kai po pičo vadinamojo atrankose iš karto prieina akceleratorius ar rizikos kapitalo atstovas, sako, mes norim su jumis pasikalbėti. Nes ten iš tiesų suvažiuoja iš viso pasaulio labai daug tiek startuolių, tiek studentų, tiek motyvuotų žmonių. Tas vadinamas talent poolas, kur rizikos, ypatingai kapitalo atstovai, tiesiog ateina pasižvejoti tų gerų idėjų, kurias būtų galima investuoti. Per 5 metus organizatoriai pastebė, kad lietuviai itin domisi IT sprendimais, bet skiria dėmesio ir kitoms technologijoms. Užsienyje netrūksta ir labai netikėtų sprendimų. Tai buvo praeitais metais iš Danijos, man atrodo, taip viena idėja, kur tiesiog iš obolių atliekų ar iš obolių skurelių, odelių, sakykime, buvo gaminami odiniai aksesuarai. Tai buvo taip visiems labai keista. Sunku suskaičiuoti, kokia tokių konkursų nauda, kiek sprendimų buvo iš tiesų įgyvendinta, bet didėjantis susidomėjimas dalyvių skaičius tik rodo, kad aplinkai draugiškų technologijų kūrimo tema yra labai aktuali. Tai yra sąmoningumo didinimas, supratimas, kad šitą reikia daryti. Kad, na, nes per 11 metų jų paskaičiuota, iš tiesų, jeigu mes nieko nedarysim, tai klimato kaitos pokyčių bus nebegrįžtami. Tie švarių technologijų sprendimai, jie skverbiasi labai giliai, skverbiasi į pramonę ir didžiosios korporacijos jau naudoja tiek žiedinės ekonomikos principus, tiek atsinaujinančią energetiką, sprendimus pakankamai plačiai taiko. Tai lieka laukti Liepos 19 dienos, kuomet paaiškės, kurios dvi idėjos keliaus rudenį į Amsterdamą ir galbūt pateks tarp pačių geriausių sulauks palaikymo ar net finansavimo.